Šioje pamokėlėje pabandysime sukurti raštą, tiksliau įvairius raštus stačiakampiame plote. Štai, dabar pas mus pripiešė daug apskritimų, o mes padarysim, kad tai būtų įdomiau, dobilo lapeliai. Taip, čia mūsų veikėjas turi du savo vaizdus, dvi kaukes ir ką jis daro, žiūrim iš eilės. Išvalo paišymus, pasirodo ir pakeičia savo kaukę į dobilo lapelį. Arba galima liepti pakeisti į apskritimą. Skonio reikalas. Visgi gražiau pas mus, kai yra dobilas. Tuomet jis atsistoja į pradinę poziciją ir nusitaiko pradinę kryptimį. Dabar kryptis čia yra kažkur žemyn. Dabar jinai pasidaro į šoną. Nors šitam pavyzdį ta kryptis neturės tokios lemiamos įtakos, kaip praeitame, kur girliandą apskritimu paišėme, bet tebūnėje jisai tvarkingai. Ir kas paskui daroma? O paskui vyksta įdomus dalykai. Kartojimas ir dar kartą kartojimas. Paimkime šito kartojimo veiksmus ir pažiūrime. Jis palieka savo vaizdą, tada truputį pasisuka ir paeina, bet paeina ne savo pasisukimo kryptimi, kaip buvo praeitam pavyzdį, bet tiesiog savo x koordinatę pastumia. Ir taip kartoja, reiškia, vėl palieka vaizdą, paeina, palieka vaizdą, paeina. Taip mes matome, kaip jis tarsi rieda, judėdamas tiesiai. Ir tokį štampavimą kartojame 10 kartų. Dėl to čia ir buvo kartoti 10. O pakartojus 10 kartų, kas buvo daroma? Y būdavo sumažinamas, kad peršoktų į naują eilutę. Ir X irgi sugražinamas į pradžią. Štai pažiūrim. Y peršoka į naują eilutę, X jį sugražina į pradžią. Taip sujungiam ir pabandom dabar dar kartą. Štai, šitas visa grupė komandų mums gali pakartotinai atspausdinti po visą eilę. Dėl to mes galim pačias eilės apibendrinti į kartojimą. Taigi, dabar iš eilės. Iš pradžių išvalome paišymus, pasiruošiam kaukę, paskui atsistojam pradinę poziciją ir paleidžiam kartojimą. Kad būtų aiškiau, galim pridėti komentarus. Taip. Kartoja. Va vieną vaizdą. Tas komentaras priklausys šitam ciklui. Pakartojimai. Taip. Sumažinsim sceną, kad matytume, kas darosi. Kartuoja po vieną vaizdą. O kitas komentaras nurodys taip. Čia žiūrė ne tą vietą, šiek tiek pataikiau komentarą. Taip. O čia kartuoja po vieną eilę. Kartoja po vieną eilę. Nelabai patogiai tie komentarai dėliojami, bet kad taip jau yra. Ir kad būtų įdomiau, mes dar galime padaryti, kad kiekvienu žingsniu pakeistus vis kitą kaukę parodytų. Tarkim, po to, kai jau palieka štampą, tada, kad nauja kaukė būtų. Ir taip, išvalom, ateinam į pradžią, kartojam. Ir gale dar pasislėpiam, kad nebeliktų va čia, mūsų veikėjo tokio pasiklydusio. Štai dabar gavos toks raštas. Galima sukurti dar vieną, taip sujungiu, kaukę, Kad būtų įdomiau, nupiešime kokią nors raudoną gėlytę. Raudoną gėlytę. Taip, ir ją užpildysime raudonai. Arba galima naudot gradientinį užpildymą, tokį palaipsniui besikeičiantį. Kad būtų dviejų spalvų gėlytė, galim grąžinti veiksmą, bet padaryti taip, kad būtų iš kokios nors melsvos į raudoną. Gal nelabai gražu, iš geltonos į raudoną. Taip, tokia gausis gėlytė. Arba galime iš raudonos į geltoną, tiesiog sukeisim spalvas ir... Taip, ok. Pažiūrim, kas dabar gausis. Štai. Mūsų raštas pasidarė toks įdomesnis. Reiškia, dar įdėjus daugiau vaizdų, kaukių, jis galbūt dar įdomesnis pasidarys. Kai vyksta kartojimas, galima įdomių dalykų prigalvoti. Pavyzdžiui, keisti spalvą. Tarkim, kiekvienoje eilutėje mes padarysim vis kitokią spalvą. Bet kad paskui viskas sugrįžtų vietas, gale panaikinsim grafinius efektus savo veikėjo. Spalvos, kas įdomiausia, yra numeruotos eilės tvarka ir aš net nežinau tiksliai, kuris skaičius kokią spalvą reiškia, bet reiškia, didinant tą spalvos skaičių, keičiasi pati spalva. Ir kas buvo vienu atveju žalia, pasidaro mėlyna ir taip toliau. Galima padaryti, kad spalvą nustatytų ne. Taip, kaip čia padaryti dabar, taip apgausim, kad efektas spalvą atiduotų. Kad priklausytų nuo mūsų koordinatės dabartinės objekto. Jis turi savo koordinatės, kaip žinia, ir tebūnie, kad spalva būna lygi, kitą komandą naudosim, spalva būtų lygi x koordinatei. Dabar jis spalvas keis stulpeliais. Dar galvoju, kas čia nutiko. Teisingai, pirmam stulpelį viskas normaliai, antram jau biškai kažkaip labiau pažaliavę ir atinkamai, reiškia, kiekvienas stulpelis jau turi vis kitą spalvų gamą. Taip pat galima būtų keisti šiuo atveju ir pagal y koordinatę, arba netgi pagal jas abidvi. Ir galima keisti ne tik spalvą, bet ir pavyzdžiui šviesumą. Kiti netaip stipriai jaučiasi dalykai. O, kaip įdomiai. Diena ir naktis. Ir galima dar keisti veikėjo dydį. Taigi, čia pasidedam laikinai į šoną. Ir veikėjas tegu didėja po 10 taškų. Oi, koks didelis. Gal tiek nereikėjo. Kad jis didėtų 10 taškų kiekvienam naujoje eilėje tebūnė užteks. Ir pačioj pradžioj jo dydis tebūnė toks normalesnis, 50%. Nu, matom, kaip viskas didėja, auga ir džiunglės pasidaro. Ir užteks, manau.